gretos didėja. Džiaugiuosi tuo ir noriu pradžioje pasakyti labai paprastą dalyką. Šiandien, kai matome labai daug aistrų, kurios temdo kartais ir mūsų galimybę mąstyti, labai norėčiau, kad ir susigadindama savo eilinį kartą politinę, kai kas kaip pavadins reputaciją, karjerą ar panašiai, vis tik tai, kad jūs atidžiai paklausytumėte ir spręstumėte ne pagal vieną ar kitą sakinį, o pagal tai, ką bandysiu pasakyti kaip visumą. Rugpjūčio 26 dieną spaudos konferencijoje čia salėje dėl Baltijos kelio pasakiau atrodytų paprastas tiesas. Baltijos kelias buvo prieš melą ir karą. Sausio 13-osios negalima lyginti su Maidanu, nes mes neatsakėme ginklų į ginklą. Mums niekas už sausio 13-ąją nemokėjo. Mokėjome mes Lietuva labai skaudžiai. Ir pripažino mus pasaulio didėjai tik po faktinio TSRS sugriuvimo. Žlugus 1991 metų pučui Maskvoje. Diskusijos dėl šių akivaizdžių tiesų karo akivaizdoje patvirtino, kad daug kas psichologiškai nori paprasto paaiškinimo. Tu esi su viena ar kita kariaujančia puse. Tada nereikia pačiam mąstyti. Psichologai žino šį reiškinį. Tačiau, jei norime taikos, o ne karo, karo pabaigos, o ne jos imitacijos, keičiantis sankcijomis, tik klampinančiomis giliau į karą, nekaltinkime vieni kitus, bent Lietuvoje pabandykime tai padaryti, o kalbėkime apie tiesą ir šio karo priežastis. Jei tiesos nenorėsime matyti ir suprasti, mus ir toliau vedliai kabutėse ves tik į karą. Kiekviena žmogaus auka sunkins kelią į taiką. Ieškokime atsakymo drauge. Vertindami šios įvykius ir priežastis, visų pirma, atskirkime sąvokas – valstybės ir jų piliečius nuo valdžios. Tai labai labai svarbu. Nesutapatinkime šių sąvokų, jos ir parodo esmę. Rugpjūčio 24 dieną Vilniaus švenčiausios trejybės unitų bažnyčioje, aukojant šventasias mišes už Ukrainos nepriklausomybę, mūsų nepriklausomybės akto signataras Vytautas Landsbergis priminė paprastą tiesą. Cituoju, reikia atmesti melą kiekvienoje apraiškoje. Vytautas Landsbergis neatsakė į klausimą, kodėl jis, kaip Seimo pirmininkas, siekia, kad nebūtų ištirtas Bražuolės geležinkelio tiltos susprogdinimas, įvykdytas anot jo, kad Rusija įsiverštų į Lietuvą. Neklausiu profesoriaus ir nepatogaus klausimo, kas galėjo 10 km aukštyje suvarpyti kulkosvaidžiu Malaizijos keleivinį lėktuvą. Neberūpi, kabutėse žodis, neberūpi šis klausimas ir kitiems. Vytautas Landsbergis pakvietė kiekvieną atsisakyti melo visų pirma savo. Labai teisingi žodžiai. Tikiuosi, netruksime išgirsti, kodėl jis Lietuvai prezidentu parinko ponę Dalią Grybauskaitę. Ukrainos įvykių ir ES vadovų paskirimo fone, matant, kad Lietuvos prezidentė liko viena su savo, ar ne savo, tiesiog jau įdomu darosi, kategorišką poziciją net Europos Sąjungoje, tai tampa mums gyvybiškai svarbu. Kodėl Lietuva prezidentės asmenyje tampa karo kurstytoje? Ir bene svarbiausi šios dienos žodžiai. Net sausio 13-ąją mes nekvietėme pasaulio karui su Tarybų Sąjunga. Laukėme, meldėme Dievo ir kvietėme tik taikai, diplomatiniams sprendimams, deryboms. Buvo labai sunku, bet mes ginklų neatsakėme ir pasaulio neprašėme skelbti karą. Nemoku meluoti. Geriausiu atveju galiu nutilėti.
Taip apsisprendžiau 1992 metų vasarą dėl savo nepaklusnumo Lietuvos aukščiausiosios tarybos pirmininkui Vytautui Landsbergiui ginklų pirkimą iš Rusijos vykdyti per amžinatilsį Genadijos Konopliovo įmonės. Nuoširdžiai bijojau, kad išgirdus šią tiesą Lietuva 1992 metų Seimo rinkimuose sugražinusi valdžion buvusiosius, neturės kuo betikėti. Po Viljams istorijos suabejojau ar neklydau. Rugpjūčio 26 dienos spaudos konferencijoje kalbėjomės apie tai, kaip pasaulio galingieji ginklų dalinasi viena didžiausių Europos ekonomikų – Ukraina, aukodami jos piliečius, karius ir civilius gyventojus. Kalbėjome apie tai, ką reiškia Ukrainos pavyzdžių oligarchų išrinkimas ir paskirimas į valdžią. Kitą dieną išgirdome apie Ukrainos valstybės fondo buvusios vadovės Valentino Semeniuk Samsonenko nužudimą jos namuose. Prieš keletą dienų ji viešai papasakojo televizijai apie buvusios Ukrainos valdžios ir Rusijos bei Europos Sąjungos nepakeičiamos meilės Julijos Timošenko bei oligarcho ir Dniepropetrovsko gubernatoriaus Ihorio Kolomoiskio planus dėl likusio neprivatizuoto valstybės turto. Netikiu, kad ir Genadijus Konopliovas nusižudė. O karas – puiki priežastis pateisinti nebūtinai valstybei naudingus sprendimus. Prieš paleidimą Ukrainos aukščiausiai rada priėmė įstatymą dėl Ukrainos įmonės valdančios strateginius dujų tinklus 49% akcijų pardavimo JAV arba Europos Sąjungos investuotojai. Pagrindinė strateginė Ukrainos valstybės įmonė atiduodama užsieniui. Ar atsitiktinai antroji pasaulio banko paskolos Ukrainoje dalis buvo pristabdyta? Nesisteminėje užsienio ir mūsų žiniasklaidoje rasime pranešimus apie iš Ukrainos strateginių įmonių išvežamą įrangą tiek į rytus, tiek į vakarus, tiek į Izraelį. Pamiršome vakarų spaudimą mums. Privatizuosite tą ir kitą strateginę įmonę, pakeisite tuos ir kitus įstatymus, gausite eilinę paskolą. Gyvename tokius laikus. Dabar apie karišką tiesą, kurios taip pat nėra sisteminėje žiniasklaidoje. Kodėl Ukrainoje nekariauja visų pirma tie, kas privalo ginti valstybę – Ukrainos kariuomenė? Atkreipiu dėmesį. Kodėl nekariauja Ukrainos kariuomenė? Nuo 2013 metų, kai buvo panaikinta šauktinių kariuomenė, ji tapo tik profesionale, tai yra samdoma. Į karo mėsmalę išėjo savanoriai ir mesti jauni šauktiniai, praktiškai tam neparuošti. Jų būriai formuojami teritoriniu principu. Reguliari, tai yra samdomo kariškių kariuomenė, įtraukta į kovas tik tiek, kiek užtikrina aviacijos skrydžius, artilerijos panaudojimą ir panašiai. Pasieniečiai dar. Generalinis štabas be daromo paruošimo ir veiksmų užtikrinimo bei koordinavimo juos siunčia tai šiandien, tai ten. Sistemos panašu nėra. Net maistu juos aprūpina sritis, kuriuose suformuoti savanorių daliniai. Ką veikia samdoma Ukrainos kariuomenė? Saugo valdžią ir save? Ar Ukrainos valdžia nežino, kad vyksta karas? Kodėl nesiekiama taikos? Sisteminė žiniasklaida neskelbia, kad chaosas jau ir Ukrainos teisėsaugoje. Priminsiu, kad Julijos Timošenko vadovaujamos partijos Batkovšina, nuosekliai bendraujančios su Lietuvos konservatorių partija, lyderiai yra ir aukščiausiosios rados pirmininkas Turčinovas ir premjeras Jaceniukas. Todėl pasikartosiu, ačiū Dievui, kad 1990-91 metais Lietuvoje dar nebuvo oligarchų ir jų statytinių. Valdžioje turiu omeny. Ukrainos prezidentas ir oligarchas Petro Porošenko nusprendė paleisti aukščiausiąją radą. Savotiškas sprendimas karo sąlygomis. Ar nenusivils jis, kaip ir Vytautas Landsbergis po 1992 metų Seimo rinkimų? Grįžkime į Lietuvą. Pažiūrėkime, kaip Lietuvos saugumą užtikrino prezidentė ir krašto apsaugos ministrė, žvelgiančios iš nuotraukų su ginklais ir nematančios, ką gynybai tinkamo gamina Lietuvos įmonės. Motiniškai atlaidžios Algirdo Paleckio veiklai, mūsų saugumo pripažintai pavojinga valstybei.
Mūsų Konstitucijos 139 straipsnis nustato, kad Lietuvos valstybės gynimas nuo užsienio ginkluoto užpalimo yra kiekvieno Lietuvos Respublikos piliečio teisė ir pareiga. Kad įstatymą nustatytą tvarką mūsų piliečiai privalo atlikti karo ar alternatyvioje krašto apsaugos tarnybą. Tai yra pažodinis tekstas iš Konstitucijos. 2008 metų kovo 13 dieną Seimo rezoliucija, net ne įstatymų, Seimo rezoliucija dėl Lietuvos kariuomenės organizavimo principų ir vėlesniais vyriausybės nutarimais sugebėta apeiti šį Konstitucijos reikalavimą. 2009 metų rugsėjo 24 dienos nutarimu Konstitucinis teismas sugebėjo išaiškinti, kad šaukimo atsisakymas neprieštaroja Lietuvos Konstitucijai. Konstatavęs būtinybę numatyti kitas veiksmingas karo prievolininkų rengimo priemonės, užtikrinančias tinkamą piliečių rengimą vykdyti konstitucinę pareigą ginti valstybę nuo užsienio ginkluoto užpalimo. Nespėsime šiandien aptarti Šveicarijos, manančios, kad teisėtai laikomas ginklas ir nuolatiniai apmokymai yra būtini valstybės gynimui. Ir Estijos, manančios, kad ji nėra tokia turtinga, kad atsisakytų šauktinių kariuomenės ir kad samdinius ryt gali nusamdyti kiti pavyzdžių. Pažiūrėkime šios, kabutėse, konstituciškai antikonstitucinės reformos pasekmes Lietuvoje. Vykdant ją, 2011 metais priimtas naujas karo prievolės įstatymas, nustatęs, kabutėse, lankščius šios prievolės atlikimo būdus. Tai yra 9 mėnesių nuolatinė privaloma tarnyba, 3 mėnesių bazinius karinius mokymus ir 3 metų studijų metų mokymus aukštųjų mokyklų studentams. Ką tai reiškia gyvenime? Pavasarį gavau Seimo ir krašto apsaugos ministerijos atsakymus į mano siūlymą dėl šio klausimo laikytis konstitucijos reikalavimų arba keisti konstituciją. Prezidentės vardu tradiciškai atsakė Genė Lukaševičienė, patvirtinusi, kad prezidentė supažindinta su mano siūlymu. Paaiškėjo, kad nuo tokio privalomo tarnybos organizavimo pradžios, tai yra 2009 metų, 3 mėnesių tarnybos kursus baigė 2100 karo prievolininkų. Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje į jaunesniųjų karininkų mokymus pakviestų studentų skaičiai dar kuklesnė. 2012 tai pradėta 233, 2013 metais 167. Nuolatinė 9 mėnesių privaloma tarnyba, kurioje turi būti ruošiami kareiviai, net nevykdyta nuo 2008 metų. 6 metai, ponė prezidentė, ką jūs veikiate pirmąją kadenciją? Tik 2014 metais pradėtas planuoti privalomosios karo tarnybos karių skaičius nuo 1050 iki 1590 šiais metais. Iš šios skaičiaus neplanuota ne vieno kario pradinės karo tarnybos atlikimui. Ne vieno. Nulis. Taip ir įrašyta atsakyme. Taip pat baziniuose karo mokymuose nuo 700 iki 1000, jaunesniųjų karininkų mokymuose, tai yra studentų, nuo 350 iki 590. Tai patvirtina ne tik apgailėtinius skaičius, bet ir parodo, kuo per 6 metus pavirto konstitucinė Lietuvos piliečių pareiga ginti valstybę. Visišką karių ir karininkų disproporciją savo atsakymu pripažino ir Seimas. Nežinau Ukrainos skaičių, bet priežastys panašios. Bėdos atveju į karą, į kurio provokavimą aktyviai įsijungė ir Lietuvos prezidentė, mūsų valdžia siūstų neparuoštus ar gatvėje sugaudytus jaunolius. Alternatyvioji tarnyba tyliai numarinta. Iš vakarų spaudos sužinojame, kad NATO planuoja įsteigti 5 karinės bazės rytų Europoje. Tai sekmadienį pranešė Vokietijos dienraštis Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung. Naujos bazės po 600 karių bus įsteigtos Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, Lenkijoje ir Rumunijoje. Be to pranešama, kad NATO įkurs 10 tūkstančių šių valstybių, Norvegijos, Danijos ir Niderlandų karių, kuriems vadovaus Jungtinė karalystė, greitojo reagavimo pajėgas. Gal taip ir reikia?
Tačiau visų pirma, tam teks pakeisti Lietuvos konstitucijos 137 straipsnį, draudžiantį Lietuvoje dislokuoti masinio naikinimo ginklą ir užsienio karinės bazės. Ir be emocijų turėtume įsisąmoninti, kad Rusijos branduolinės raketos bus nukreiptos į mus. Dėl to mes, tai yra bandomieji triušiai, Lenkija, Baltijos šalis ir Kanada, įdomu kodėl, žengsime dar vieną provokacinį žingsnį. Vienašališkai išstosime iš 1997 metais pasirašyto NATO ir Rusijos santykių pagrindų akto, neleidžiančio steigti bazių posovietinėse šalyse rytų Europoje. Tai yra Der Spiegel informacija. Aš atkreipiu dėmesį. Ne Jungtinės Amerikos valstijos, ne Jungtinė karalystė, ne Prancūzija, ne Vokietija, bet mes turime atlikti šį provokacinį veiksmą. Na, jeigu yra sutartis, tai sutarties šalis paprastai sėda prie stalo ir derasi dėl santykių peržiūrėjimo sutarties pakeitimo. Ne naujiena, kad Respublikos prezidentė vienasmeniškai ir be jokių diskusijų priminėja sprendimus, pažeidžiančius Lietuvos konstituciją, atiduodančius mūsų suverenitetą, įveda euro, ignoruoja tautos nuomonę. Bet šiuo atveju tai jau ne tik finansinis ir ekonominis, bet ir tiesioginis mūsų saugumo klausimas. O daroma tai patiliukais ir pažeidžiant konstituciją. Kasgi vyksta? Gal Ukrainos klausimų žinovė Lietuvos prezidentė galėtų tautai paaiškinti, kieno tiliu susitarimu ir kodėl Krymas buvo atiduotas Rusijai be šūvio. Kodėl naujoji Ukrainos valdžia nedavė per 20 tūkstančių Ukrainos karių Kryme jokio įsakymo, kaip elgtis, tik galų gale išeiti iš Krymo, paliekant priešui didžiąją dalį karinės technikos ir ginklų. Ką birželėje susitarė Suomijoje slapta susitikę prezidentai Obama ir Putinas? Kodėl informaciją apie šį susitikimą prieš savaitę paviešino Suomijos užsienio reikalų ministerija? Kas vyksta? Prisiminkime antrojo pasaulinio karo išvakarės. Tik prieš pat Vokietiją užpuolant Lenkiją 1939 metų rugpjūčio 25 dieną Anglija pasirašė su Lenkija tarpusavio pagalbos sutartį. Kodėl taip vėlai? Todėl, kad po Müncheno susitarimo ir kitų nuolaidų Vokietijai toks tolimesnis Anglijos ir Prancūzijos elgesys būtų visų būtų suprastas kaip jų silpnumas ir didžiųjų valstybių statuso atsisakymas. Įdomi tuo metu Hitlerio logika, čia jau cituoju, tapo aišku, turtingos šalis iš karo mažą ką laimėtų, bet galėtų labai daug prarasti. Kiekviena šalis turės nuostolių, bet laiminčio karą nugalėtojo jėgos išsenka. Apskritai, Anglija yra toje pačioje plėtros stadijoje, kokioje buvo 1934 metais. Prancūzija panaši į silpną žmogų, tačiau ant pečių besinešanti ir kulkosvaidį ir patranką. Maži šauktinių kontingentai. Jau seniai tarnybos terminas tik vieneri metai. Ginkluoti taip pat neidėlios būklės. Apskritai karinis potencialas ribotas. Dabar citatos pabaiga. Dabar jau pridursiu ir aš, kad pati Anglija prieš tai paruošė ir apginklavo Vokietijos karinį laivyną, berods 35 metais. Visais laikais viešos sutartys ir jų slapti protokolai. Tik didžiųjų valstybių interesai ir pinigai. Šių metų vasaryje dėl korupcijos Uzbekistano prezidento dukrai Gulnarai Karimovai prokuratūra paskyrė namų areštą. Areštuoti ir 800 milijonų Šveicarijos frankų, dalį kurių 270 milijonų pasinaudojus korupcinėmis schemomis Švedijoje, Gulnarai Karimovai dėl įėjimo į Uzbekistano rinką sumokėjo Švedijos mobilio ryšio operatorė Tele Sonera. Gulnara Karimova, kaip ir Dalia Grybauskaitė, toleruojanti kabutėse panašaus lygio lėšų iššvaistimus Lietuvoje, Snoro banko administravimo ir energetinių projektų pretekstais, taip pat žinoma tarptautiniuose diplomatijos sluoksniuose.
buvo Uzbekistano pasiuntinė Ispanijoje ir Jungtinėse tautose, vadovavo šalies kultūros fondui, dizainerė, dainininkė. Tokie atrodytų nesulyginami du kraštai – diktatoriškas mūsų supratimo Uzbekistanas ir demokratinė Švedija. Tačiau abi jas suvienodino pinigai. Lietuva šiame kelyje taip pat ne paskutinė. Per pirmąją ponios dalios Grybauskaitės prezidentavimo kadenciją Lietuva pripažinta korumpačiausia ES šalimi. ES aplinka be abejo tam sudaro sąlygas. Prieš kurį laiką Vokietijos ir Prancūzijos įstatymai leisdavo įmonėms į sąnaudas įtraukti net kyšius užsienio politikams. Uzbekistanas sureagavo į šį skandalą, tačiau nesigirdėjo, kad Švedija ir ES neleistų viešuose, pavyzdžiui, konkursuose dalyvauti skaidrėje kabutėse Telesonera. Matant, kas daroma su Ukrainos dujų ir naftos įmonėmis, aptarkime garsųjį propagandinį prezidentės projektą – skystų dujų terminalą. Lietuvos prokuratūra kviečiu įsisavinti Uzbekistano prokuratūros patirtį. Todėl pakalbėkime dalykiškai ir politiškai apie šį projektą, kurį surikiavo išskirtinai chamiškai, atsiprašau už tą žodį, veikėjai. Už laivą, kainuojantį apie 0,6 milijono litų, Lietuva įsipareigojo sumokėti 1,8 milijardo litų už 10 metų jo nuomą, o dar už pusę jo kainos pasibaigus nuomai galėsime jį ir nupirkti. 1997 metais pradėjau dirbti lizingo bendrovės vadovo, bet nesutikau kliento, kuris pasirašytų sutartį dėl 1000 litų parduotuvėje kainuojančio televizoriaus 10 metų nuomos už 3000 litų kainą, suteikiant jam teisę po šių 10 metų už 500 litų jį ir nusipirkti. Bet tik po to, kai klientas sumokės prieš tai 3000 litų. Tai kodėl mes, Lietuvos piliečiai, leidžiame valdžiai manyti, kad mes esame visiškai kvailiai. Atsiprašau, mylėjai, bet taip tenka konstatuoti. Mums viskas gražu, užtenka tuščio propagandinio šauksmo, energetinė nepriklausomybė įgyjame. O dabar pakalbėkime apie tai, ar įgyjame. Pakalbėkime apie geostrateginius ir politinius šio projekto pasiansus. Prezidentė išskirtinai garsiai skelbė, kad tai mūsų energetinės nepriklausomybės nuo Rusijos garantas, kuris atpigins Lietuvos perkamas dujas 25-30%. Ką tik pasirašėme sutartį su valstybinė Norvegijos įmonė Statoil. Buvęs energetikos viceministras bei antros prezidentės rinkimų kampanijos štabo vadovas švedas, matuojamas ir į energetikos ministrų šioje vyriausybėje, paskelbė, kad nesvarbu, jog iš norvegų pirksime brangiau, turėsime alternatyvą Rusijos dujams. Tai kodėl Rusija turi mažinti Lietuvai parduodamo dujų kainą, jei Lietuva pirks brangiau jas iš Norvegijos? Ir dar primokės iš vartotojų kišenės už terminalo 10 metų nuomą. Geresnio šio laikinio Štirlico Rusijai tikrai nereikia. Fantastinis pasiekimas siekiant ekonomiškai ir finansiškai parklubdyti Lietuvą. Belieka tik dar įkinkyti Lietuvą į Visagino atominės elektrinės projektą ir Rusija galės pratesti atominės elektrinės statybą Karaliaučiaus srityje. Beje, Gazprom sutartis su Lietuvos dujomis dėl dujų tiekimo į Lietuvą baigėsi šių metų gruodžio 31-ąją. Tad tokia Lietuvos sutartis su Statoil labai palengvino Gazprom derybinę padėtį su Lietuva. Negana to, įskistų dujų terminalo, alternatyvinio terminalo statybą Lietuva pasikvietė, ar kas pasiūlė, Vokietijos įmonė PPS, bendrais projektais ir gaunamais užsakymais glaudžiai susijusia su E.ON Rurgaz. Tikiuosi, Nord Stream projekto taip pat nepamiršome, nepasimokėme iš niukiam istorijos, labai tinkama kabutėse rangova mums vėl parinko kabutėse vakarai. Todėl bijau, kad mūsų valstybė įtakojantieji įgyjo dar vieną rimtą įrankį – informaciją, kas kontroliuoja ir kam skirsto Norvegų offshore
nusėdančių 1,2 milijardų litų sumą. Atkreipkime dėmesį į dar vieną svarbę aplinkybę Europos dujų politinėje rinkoje. Šiemet Lietuvos vyriausybė, sumokėjusi kelis kart daugiau nei Lietuvai gavo Algirdo Brazausko vyriausybė, atpirko iš Vokietijos koncerno E.ON Rurgas Lietuvos dujų, Ambergrid ir Lesto akcijas. Sutartis dėl to buvo pasirašyta šiuo metu kovo 13 dieną, kada Berlyne E.ON Rurgas šventė su Gazprom savo bendradarbiavimo 40-metį. Idealiai sutampa datos, mėgsta kai kas simbolika. Priminsiu, kad E.ON Rurgas yra ne tik Gazprom akcininkas, bet ir abi šios įmonės drauge buvo įsigijusios apitiksliai po trečdalį Lietuvos dujų akcijų. Iš Gazprom Lietuvos dujų akcijas mūsų vyriausybė netrukus atpirko už panašią kainą. Gerai, kad atpirko, nes monopolinė ir dar strateginė valstybės įmonė turi kontroliuoti valstybę. Blogai, kad Ukraina nesimoko iš Lietuvos. Ir blogai, kad mūsų prezidentė šitų pamokų nepateikė Ukrainai. Bet ar prezidentė ir Lietuvos saugumas atkreipė dėmesį į tai, ką reiškia E.ON Rurgas pareiškimas Lietuvos vyriausybei pasirašant šią sutartį? Jog šis Vokietijos energetikos milžinas pagal bendrus planus traukėsi iš rytų Europos rinkų. Jie jau tada žinojo, manau, kas bus Ukrainoje. Sunku patikėti, kad E.ON Rurgas pati savarankiškai be Gazprom, Vokietijos ir Rusijos valdžių, sumastrė drauge su Gazprom išeiti iš šių rinkų. Ypač matant įvykių Vokietijoje eskalavimą, Rusijos ir Vokietijos nuomonės šiais klausimais panašumą. Todėl nereikėtų niekam Lietuvoje muštis į krūtinę dėl šio pasiekimo, nei konservatoriam, nei socdemam. Ne mes tai nusprendėme padaryti, o Vokietija ir Rusija drauge. Bet ar tai nėra Vokietijos ir Rusijos politinis sąmokslas prieš rytų Europą? Koks šiame pasiance Prancūzijos ginkluojančios Rusiją ir JAV vaidmuo? Kur tikrovė, o kur tik spektaklis? Jau ne jokai rytų Europą vakarams ir rytams moka ne tik finansiškai, bet ir karo aukomis. Lietuvos prezidentė bent mums nepasakė savo nuomonės, kodėl naujoji ES vyriausioji diplomatė Federica Mogherini yra atvirai prokremliška, cituoju mūsų prezidentę. Ji taip pavadino Italijos diplomatė. Jei taip yra, tai klausiu mūsų Lietuvos piliečių. Kas geriau? Ar atvirai prokremliškas, aukštas politinės pareigas užimantis politikas, ar užsislaptinės, bet Kremliui savo sprendimais labai padedantis politikas? Prezidentė Dalia Grybauskaitė nepaaiškino, kodėl dėl Rusijos sankcijų 2009 metais į užsipuolė mūsų pervežėjus ir gamintojus, kodėl pagal rusiškų šaltinių nuorodas Lietuvoje ieškojo ir tebeieško CŽV kalėjimų. Anot Vytauto Landsbergio, pabandykime bent nemeluoti patį savo. Negi vis dar manome, kad Rusija, kontroliuojanti tikrąją mūsų, nuo mūsų slepiamą prezidentės Dalios Grybauskaitės biografiją, jos neskelbė dėl Rusijos vadovų naivumo ir nemokšiškumo? Ypač dabar, kai Lietuvos prezidentė, be jokių įgaliojimų, kalbėdama visos Europos vardu, vos ne karą paskelbė Rusijai. Kantrus Vladimiras Putinas. Ar vis tik ir protingas? Šiame fone 2013 metų spalio 31 dienos skandalo, kabutėse vartoju šį žodį, apie Rusijos ruoštą, bet taip ir neįvykdytą puolimą prieš mūsų prezidentę, Vytauto Landsbergio skiepų teorija atrodo visiškai nerimtai. Vytautai Landsbergi, ar jau nustojate meluoti pat sau? Bent tiek. Kitus mokydamas. Beje, dėl abipusių sankcijų, jos ne tik nenaudingos jas skelbentiems, bet ir atlieka dėmesio atitraukimo nuo tikrųjų suokalbininkų tikslų. Pagrindiniai pasaulio politiniai veikėjai, į kuriuos dėl savo ambicijų ar priklausomybės nuo kažko pretenduoja ir ponia Dalia Grybauskaitė, dėl savo padėties bei jų valdomų valstybių, tikrųjų ir viešai nedeklaruojamų siekių yra tarpusavyje susiję. Nenorime prisiminti vadovėlių tiesų apie politekonomikos reiškinį oligarchiją.
Pasaulio didieji tiesiog negali pasakyti atvirai, ko siekia ir ką galvoja. Tai jie daro tik tiek, kiek juos priverčia viešoji opinija ir artėjantis rinkimai. Todėl pagrindiniai pasaulinio teatro spektaklio herojai žarsto žarijas, aukoja žmonės, stato savo vadovaujamas valstybės į karo pavojų, bet negali atvirai pasakyti net vienas kitam, sustokime. Visi pasauliniai karai prasidėjo nuo panašių žaidimų kabutėse dėl įtakos ir pasaulio valdymo perdalinimo. Neveltui vakarai kabutėse pamiršo ir karaliaučiaus krašto valdymo sąlygas. Todėl stebime naikinamą ir grobstamą Ukrainą, liekame vienaši prie skylančios mūsų ekonomikos geldos, nes balsavimas dėl ES naujų vadovų, manau, Lietuvos prezidentė priskaldė malkų. Neveltui puolė teisintis, kad dėl Donaldo Tusko paskirimo jį balsavo kitaip nei paskelbta. Kreipiuosi į Lietuvos vyriausybę ir Seimą. Šioje situacijoje, kai mokėsime daugiau nei eurozonos didieji ir už ekonominės sankcijas, kai netrukus pajusime naują biudžeto stygių, bent atidėkite euro įvedimą. Akivaizdu, kad jis dėl mūsų įsipareigojimų gelbėti eurozoną įmokėmis į euro stabilizavimo fondą ne tik nelaiko, bet ir bus pražutingas Lietuvai. Pasistenkite nesupriešinti žemdirbių, perdirbėjų ir visų piliečių. Paprastas žmogiškas kreipimasis į juos dėl lietuviškos produkcijos kainų ir jos pirkimo drauge su Seimo paskelbtu referendumu dėl euro ir lito klausimo tikrai suvienytų mūsų žmonės ir valdžią prieš sparčiai artėjančias negandas. Skambiais lozungais ir karo propaganda, jokia cenzūra valstybės neišgelbėsime. Atsiprašau, bet turėjau pasakyti tai, ką mano nuomonė reikia pasakyti, nes aistros ir emocijos kaista jau ne dienomis, o valandomis. Ir gyventi reikia taikos lūkesčiais, o ne karo puoselėjimu. Ir mąstyti be abejo. Ačiū jums už kantrybę. Geros dienos ir savaitės.